Na ką, šiandien Žalgiris, nors rungtynės kaip ir buvo įtemptos ir didelių skirtumų nebuvo, gal ne kaip pradėjom pradžią, bet pavyko davyt. Ir sakyčiau, nors pačios rungtynės buvo įtemptos, bet Žalgiris sužaidė reikiamu momentu, na, gal sakyčiau, protingiau, atsakingiau ir kuo pasakoja, pelnytai laimėjo. Sveikinu žalgiriečius ir trenerį Šarūną su pergale. Ką ruošimės žaidimui Vilniui. Norėjau paklausti dėl mikrofono. Vienas sienas, priejom. Norėjau paklausti dėl Mockevičiaus, iš tik galvoju, ne per vėlai jis buvo įleistas priekinė linija, galbūt pavargsavo, šie išsibaudavo beveik visi ir Mockevičiaus negalvoju kitose rungtynėse. Ne, negalvoju. Ponė. Vaidai, aš galvoju, kad už savaitės atostogos ir mes neturim teisės pavargti ir ilsėtis. Ilsėsimės mes už savaitės, gal už dviejų, nežinau. O dėl Barono irgi nepanuoti? Na, nežinau, žiūrėsim. Šiuo metu toks kontaktas, kur vyksta fizinis, ir aš manau, kad galėtų teisėjai leisti daugiau, kautis, grumtis po krepšių, kadangi ten susirenka keturi stiprūs kūnai. Ir manau, kad šiandien buvo sušilpta gal per daug tokių baudų ant Deiviso. Na, mes pasiruošę kautis. Tokiam fiziniam krepšinį kartais Baronas mums nelabai tinka. Kas aišku, kas nori paklausti. Kiek komandai skaudėjo nuo tų greitų echodų pražangų, ar šiek tiek pradžioje, ką galėtume pasakyti apie jo indėlį? Na, echodas yra mūsų vienas iš pagrindinių žaidėjų ir sakykime, pagrindinis mūsų centras. Ir aišku, mums skaudu, kad mes jo netekom ir anksti turėjom sodinti ant suolo vien dėl to, kad pataupyti. Ir vėlgi, kai praktiškai likus 3 minutėm dar buvom grįžę į varžybas, jo penkta bauda mums tikrai buvo skaudi. Na, bet toks krepšinis, gal galima kai kuriais momentais sužaist švariau ir to mums reikia reikalauti iš Martyno. Bet šiaip tai geras vaikinas, gerai kaunasi, labai džiaugiuosi už jį. Ne, nu bandom pažabot. Kartais pavyksta, kartais ne. Šiandien nepavyko. Aišku, jis daugiau taškų pelno iš baudų metimų. Tai yra stiprus fiziškai. Turiu pripažinti, jis yra fiziškai stipresnis žaidėjas negu mūsų žaidėjai. Bet yra visokių būdų, ką mes ir ruošėmės, ir dvigubint, ir trigubint, bet šiandien netlikom taip, kaip norėjom. Na, žiūrėsim, taisysim visus tos reikalus. Taip, turim sustabdyti. Dvi pirmas dvikovas pirmavote pagal kamuolius atkovojimus, bent jau dominavote. Šiandieną Žalgiris dvigubai pagal šitą kategoriją pranoko. Kas galėjo čia pasikeisti? Na, yra dvi rūšiais atkovotų kamuolių. Tai puolimo ir gynybos. Prastas pataikymas mūsų šiandien buvo. Sakysim, jeigu Žalgiris pataikė 70% dvitaškių metimų, tai mes pataikėm tik turbūt kokie 45. Na ir ko pasakoja, taip, Žalgiris po savo krepšių atsikovojo daugiau kamuolių, o puolimo kamuolių mes turim apylygiai. Aišku, reikia geriau kovoti, bet tas skirtumas 20 kamuolių, arba geriau pataikyti, bet tas skirtumas 20 kamuolių, tai buvo ženklu šiandien. Sveiki, malonu, kad apgynėm namus savo. Malonu, kad buvo žymiai geresnė energija, žymiai geresnis kovingumas, kažkur pritruko galbūt sprendimų, kažkur pritruko vėl supratimo detalių, kur mes rizikuojam, ką ne, nes ypač pirmoji pusėj mes davėm rytui visus variantus, ypač gynyboj 2-2 Kreimerio su Mavrokefalidžiu, kuriuos jie visą laiką nubaudė, sakau, galbūt žaidėjai nelabai supranta dar, kur mes rizikuojam, kur ne, bandysim tą akcentuoti. Tikrai patiko kovingumas ir atsidavimas, nes jis buvo žymiai geresnis negu Vilniuje antrose rungtynėse. Tiek. Aš kaip Lietuvoj geriausios zoninės gynybos ekspertas norėjau paklausti, ar jums kyla kažkokių problemų, jas varžovai dažnai aikštės gynybą naudojate Eurolygoje, mažai kas gynasi zoną, ar tiesiog
Nu, aš nežinau, ar tau mano nuomonė įdomi, bet jeigu tu pasižiūrėtumi taškų skaičių, kiek mes įmetam, tai aš nežinau net ką atsakyti. Čia, man atrodo, net nereikia jokios nuomonės. Šiandien 90 su keturiais tritaškiais. Mes neapsiginam. Mes prieš rytą reguliariaus sezono metu leidom jie mesti 70 taškų, tauriai palikom juos berods ant 62, jeigu aš neklystu. Visos rungtynės apie 80. Mūsų problema yra gynyba. Mūsų problema yra kažkiek tai pirmose dviejose rungtynėse kovingumas. Ir šiandien atrodo aibė dalykų, kurių mes nepadarėm. Mūsų taktika dar po kol kas nesikeičia ne vienose rungtynėse. Taip kad 90. Traukdavot iš šiandien irgi nepataikė iš toli, bet vis tiek nardė pavaudos aikštelė. Jisai nardo visą laiką. Jis tikrai labai yra... Jis yra atletiškas, agresyvus gynėjas. Jeigu jisai nardo, reikia žinoti, kur jis tuos kamuolius nuleidinėja. Mes turim savo taisyklės, esam padarę savo planą ir mes jo nepadarom, nes jis nuleidinėja į visas puses. Mes esam pasiruošę kažką rizikuoti, bet ne viską. Tai pirmoji pusė ypač šiandien davėm viską. Lyg ir buvo priekaištų po dviejų rungtynių, kad rytas geriau kovojo dėl kamuolių, šiandien dvigubą jūsų persvarą, kas čia galėjo pasakyti? Aš galvoju, čia tik tai mentalitetas, kovingumas. Aš sakau, šiandien vyrai kovojo, jie žinojo, kad šiandien būtina buvo laimėti, jautėsi kažkiek tai nervuotumas, kuris mus neleido nueiti į priekį. Reikia geresnių sprendimų. Jeigu kovingumas išliks toks pats, aš galvoju, geri sprendimai ateis. Geri sprendimai ateis, nes, sakau, įprasim žaisti prieš tą patį varžovą ir paprasčiausiai tikrai reikia suprasti, ką mes galim rizikuoti, ką ne. Negalim duoti viską, mes turime geriau gintis. Jeigu lyginti Kevino Pangoso, ta, kuris buvo Eurolygoje ir ta, kuris yra šitoj finalo serijoje, ar yra kažkoks pasikeitimas jo agresyvume ir jo žaidime? Agresyvume ne, galbūt kantrybė yra pasikeitimas. Aš iš jo prašau daugiau kantrybės, kad nebūtų priimami labai greiti sprendimai. Sakau, kantrybė, jisai išmoko žaisti iš antro pikenrolo, iš trečio. Mes labai norim greitai viską padaryti dabar. Reikalaujam, kad jisai daugiau komandą vestų į priekį. Sakau, iš kitos pusės, nežinau, iš kur išėjo, bet tikrai, kaip čia išsireiškus geriau. Svarbiausia, kad man tai tikrai nėra joks surprizas, kad čia kažkokia tai vyksta serija ir tikrai, tu norint išlošti finalą, tu turi atsiduoti 100%. Stebina, kas nors nestebina, čia labai vieni po pergalių užsivedę, aš nesuprantu, kodėl. Rytas yra tikrai gera komanda. Rytas yra tikrai gera komanda, turi aiškią viziją. Labai gera komanda puolime, kurią tikrai sunku stabdyti, nes yra aibė metikų, yra opcijų, žaidėjai skirtingi, centrai skirtingi, ketvirti numeriai gali būti skirtingi. Visos opcijos, kurias nori. Man nėra surprizas, kad čia, nežinau, tikrai 4-0 apsiskelbė žmonės. Okei. Okay. Jūs visi turit nuomonės. Jekis krenta labai drausmingas Lietuvos ryto palimas iš klaidų skaičiaus, jekis labai mažai, kas lemia tokį jūsų. Nu, žinai, vienas iš žaidėjų yra tas, nuo kurio mes atsitraukiam per 2 metrus, tai jam tikrai sunku daryti klaidas. Jam reikia pagal mūsų planą, jis nėra toks geras metikas. Tai nežinau. Klaidas jis negali daryti, jeigu niekas jo nespaudžia, niekas jo nedaro. Yra kitų dalykų. Bet vėlgi, sakau, yra aibė dalykų, kurių mes jiem nenorim duoti ir mes duodam.